Lietuvos atkūrimo nepriklausomybės diena. Lietuva būk laisva, Lietuva būk laisva, Lietuva būk laisva. Gyvuok per amžius, amžinai, amžinai Lietuva. Mūsų išsaugota tėvų protėvių žemė. Noriu paskaityti iš savos kūrybos knygučių eilėraščius. Malda. Rožančiai rankose lūpos išdžiūvusios, rankos pavargusios, veidai išvagoti. Tai mūsų gerosios motinos karšta malda. Malda už mūsų ateitį, vaikus ir svajones. Malda suteikianti stiprybės ir vilties iki dangaus auksinių vartų. Malda nepavėluoki gyvenimą prikelti. Malda padėki man atrasti tikrą savo kelią. Malda šventa tik tai, jeigu ir širdis šventai tyra. Malda gyvenime ir mirties guolyje. Tik tai malda gyvenimo prasmė. Prasmę tikrą šitam gyvenime malda ir rankose rožančiai palaikys prikels. Suteiks mums džiaugsmo širdyje, tik tai malda. Padės pamiršti rūpesčius, vargus ir nesėkmės visas, tik tai malda. Atgimt norėčiau, kaip norėčiau aš atgimt su tais pavasario žiedais, su medžio gaiviu ošimu ir vėjelio dvelkimu. Norėčiau viską iš pradžių pradėti gyventi iš tiesų, pajusti širdį tų dainų, kurios skambiausios iš visų. Tėvų žemėje, kam tas skubėjimas žmonių, kam tas bėgimas nuo jaunų dienų. Sustokim, pabūkim, pajuskim tai, ką turim, ir ko ne, atminkim, kas gyvena ir kas jau guli šaltuos kapuos, tėvų kapuos. Ar ne per daug greitai pradėjom skristi, juk neplenksim paukščio skrydžio, ošimo vėjo, žalumos neuždažysim, bet pastovėkime geriau ties tais kapais, tėvų kapais, kurių nei ašarom griaudžiom, nei žodžiais nuostabiais nebeprikelsime iš jų. Ir liks žaizda širdį giliai, neišsakyto skausmo vėl, bet mums gyventi reiks, pakol gyvi, pakol sveiki. Čia skaitau iš knygutės Atgimimas. Atgimimas. Plazdėki vėliava laisva, o žemė ir dangau, gėlynai ir žvaigždynai, aš jums dainuoju dainą tą, kurią pašventino aukščiausias. Gėriuosi jūsų grožiu tuo, kurį pašventino aukščiausias. Gėriuosi ta spalvų gama, gėriuosi ta spalvų gama. Gėriuosi ta spalvų gama, kuri labai graži paliko man. Geltona mano mėgstama, kaip gėrio supratimas, žalia gaivumas, raudona gyvenimo nemirtingumas. Plazdėki vėliava laisva, šiandieną ir rytoj, tesūnus gina garbę tavo, kaip gynė ją tėvai. Plazdėk, plazdėk į saulę pakelta, mes norim tavimi didžiuotis, kaip ta laisvąja Lietuva, atgimusia miela. Ir čia daugiau yra eilėraščių apie gimtinę, tėvynę, Lietuva tu mano. Aš buvau į jūrą Palangoj įbridus, šaltos aukštos bangos nusvedė tolyn. Ir mintis atėjo, niekad nesugrįšiu, tik banguosiu su jūra ir apglėbsiu jūs bangom. Kokios gražios bangos, šokinėti nori, džiaugtis, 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 šokinėti be galo. Juk ne taip dažnai matau jas, taip jų pasiilgstu grįžus į namus. Ir nostalgiją jaučiu aš liūdėsi didžiulį, kad vėl grįšiu į tą pasakišką šalį, manosios Lietuvos, Baltijos pajūrį. Vėl man mūžų vėdros bangos oš ir saulė vėl šypsosis, leisis horizonte Lietuvos manos. Gintaro karoliai, žiedai ir segės, gintaro paveiksliukai su šventos Marijos Jėzaus atvaizdais. Kokie man jie brangus, aš jų taip ieškojau, kaip turtuolis aukso, o pamylės mylimos. Lietuva tu mano, Baltijos pašoniai, Lietuva tu mano, kaip tu man brangi. Ir noriu pristatyti knygutę Atgimimas, kurią išleidau jau labai seniai. Rašau apie Lietuvą, apie tikėjimą, apie meilę Dievui,
Tai pirmoji mano knyga, kuri parašyta 2008 metais. Tai gvildenamos meilės, vidinio žmogaus pasaulio, tėvynės, tikėjimo temos. Kita knygutė, antra knygutė buvo parašyta 2009 metais Sodžiuje. Rašau apie paprastų žmonių gyvenimus, jų vargus, jų kasdieninius reikalus. Dar paskaitysiu iš tos knygutės Sodžiuje. Sodžiuje siūbuoja jo varai, tai paslaptingai ir lengvai. Nuo vieno vėjo gūsio banguoja tarsi jų